dabar. Atidarėme ceremoniją su aukščiu, kaip ir karatė čempionato, atidarėme ceremoniją ant tatamio. Ceremonija baigėsi, varžybų atidarymui skirta ir netrukus po keletos minučių prasidės kovos. Iki 50 kg. Pirmoji atrankos kova ir kaip suprantu, šitas principas yra, kad visos tos kategorijos sportininkės turės susitikti su visomis. Taip. Jų nėra daug. Jo, čia yra svorio kategorija iki 50 kg, yra tik 3 sportininkės, tai kiekviena turės sukovoti su kiekviena, tai turėti po 2 kovas. Viktorija Dambrauskaitė. Taip. Laimėjo. Europos čempionė Mirgita, prieš jau vieną kovą turėjusią Beatričią. Nuo pastovaus mušimo fiksuojamas taškas ir pilnas taškas. Kovotoje neatsilaikė Bergitos smūgių krušai. Čia finalas. Abi dvi sportininkės turi po vieną laimėjimą ir kovoja dėl pirmos antros vietų. Brigitos tas tempas ir Europoje, tad panašiai vyksta kos, Brigita jungia tą aukštą bėgį, dauguma sportininkų tiesiog nespėja ir nesupranta, kas čia darosi. O, labai gražus smūgis. Jau čia jau skiria Vazarį. Ir teisėta užfiksavo. Čempioniška bus pergalė į vienus metus jau čia. Nepalieka teisėjams sprendimų, viską nusprendžia pati ir labai aiškiai. Aš norėjau visas kovas laimėti anksčiau laiko, tai tas pavyko, tai džiaugiuosi. Laikėmės turbūt to plano, kurį buvom susikūrę prieš pasaulio čempionatą Japonijai, tai manau, kad viskas eina gera linkme. Ant tatamio matome Justiną ir Poliną, tai jaunoji karta. Sakyčiau, kad pakankamai užtikrintai. Paulina bandė priešintis ir labai gražiai, bet pritrūko. Agnė Sabaliauskaitė, Šin, Marija Malinina, Ipon. Agnė Sabaliauskaitė. Taip. Oi, veidas, pasižiūrėkit, taip jau valios gintis nėra. Agnė Sabaliauskaitė. Keliauja į finalą. Dar vienas finalas, moterų iki 54 kg, Justina Vabalis iš klubo Ipon ir Agnė Sabaliauskaitė iš klubo Šin. Manau, kad ateity Justina su tokia technine baze, su tokiu aštrumu, gražia kovo technika tikrai gali turėti šviesą. Agnė pasižymė, nu, tikrai kantri prilipus, prikibus. Charakteris užsispiriamas labai. Lietuvos čempionė titulas reiškia labai daug, nes aš to norėjau labai. Labai geros emocijos, aš manau, kad darbas buvo atliktas neidealiai, bet gerai.
Dabar bus labai įdomi kova, iš tikrųjų Valentina Kurmintai, manau, šioje svorio kategorijoje yra pati tituluočiausia. Užteko. Užteko, taip, taip. Sėkmingai priešinė. Evelina Bidžanova kovos, Meda Balionytė. Evelina turėjo didesnį reitingą, tai turėjo tikrai įrodyti, kad yra geresnė. Valentina Kurmin su raudona justelė Aka ir Meda Balionytė iš Odan Širo. Kodėl pat tiek mažai rankom? Važiuojam rankom, nekeisto vėsnas to. Vidinis laukikas, viskas, smūgis leistinas, tai į poną. Į poną. Gerai, žinai, kas geriausia, žinai, iš tos pusės, ką aš mačiau, kad nepasidėvi ir bandėjai. Gerai, viskas, nu, žinai, matai, pataikyti tą vidinę, žinai, ne, ne tai, kad skauda, žinai, kad čiurna, ne taip dedasi, jo, žinai, nuo tokio smūgio tai net jungsi, žinai, ne, nu, realiai tik tai dėl traumos, žinai, bet, žinai, su tokio trauma, žinai, tapai Lietuvos vice čempionė, žinai, prieš savaitę išsisukus čiurna, tai fantastika. Galvojau, kaip galima būtų laimėti kovą, tai treneris pasakė, tavo ginklas rankos, tai naudokis rankom, tai bandžiau imti viršutinę kūno dalį, tai krūtinę, rankas, bet vyko kaip pavyko, išėjo netgi dar geriau. Išėjau ir pasakiau arba dabar, arba niekada. Ir pagaliau tapau Lietuvos čempionė pirmą kartą. Bet Aneta, na, šiuo metu, jinai, kaip pati sakėjai, pagal reitingą, visą galvą aukštesnį išvaimą. Jinai, manau, kad visose varžybose vienas aukščiausių reitingų, didžiausia patirtis ir manau, kad toj vazarį turėsim. Žmogus, kuris tikrai savo charakteriu ir juodu darbu parodė, kad gali užtikrintai, gražiai patirtis laimėjo. Tai Rima. Daug metų patirties didelis bagažas pakeista svorio kategorija. Bet ir matom, pavyzdžiui, Rima, žemina stovėseną ir iš apačios dirba. Šitą galingesnis, taip, bet, jo. Bet galva nusileidžia. Žemina ir muša stabiliai ir Rima labai geroji fiziniai formai. Lietuvos čempionato finalas svorio kategorija iki 65 kg. Aneta Meškauskinė, klubas Takas, Rima Lisinskaitė, Okinava. Na, dabar jau teisėjai išfiksavo ne kaip neleistino, kaip leistina smūgį į krūtinės viršų. Į pon. Tai kova anksčiau laiko baigta. Manau, kiekvienas varžybos suteikia patirties, žinių apie save ir kas veikia būtent tau. Gediminas šlifuoja kaip deimantą tą, ką turiu. Iš to, ką turim, tą ir darom. Ar Giedrė, ar Marija sekunda? Taip, skirtingas profilis. Titulai Marijos pusėje, nes Marija gina Europos, tiek Lietuvos, tiek Europos čempionės titulą. Svoris Marijos pusėje. Taip. Marija. Užteko. Marija sekunda finale. Jo. Ok. Showtime. Gimme this. Jo. Very good. Jo. Brigita Gustaitytė, Vilnius Baltas Vilkas klubas. Ir Julija Balčiūtė iš Šodan, vėl iš Klaipėdos. Na, aišku, Brigitos titulai čia nesulyginami, pasaulio čempionai, šiaip daugkartinė viso ko čempionai ir Europos ir Lietuvos
Igen, az jó, az jó! Viena kita manau, kad jau tikrai labai gerai žino. Šiaip, nuida jau! Madžiu jau! Taip, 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 gerai, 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 gerai! When she's pushing that time, break the rhythm, taip! When she... Oh, what the? Gerai, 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 gerai! Chest is okay! Chest is okay! Taip! One minute! Davai! Taip, taip, taip! Brigita pakankamai užtikrintai, pradžia buvo sunkesnė, bet pabaiga labai gražiai su ko. Brigita kilo, Julija leidusi. Tikrai taip 100% ir čia gali teisėjams būti jau ir aiškiau. Taip. Brigita, sveikinu. 5 teisėjai, visi skiria pergalę Brigita į finale. Su Marija. Oh, sorry, I did. I'm sorry. I just tied it. Your little fingers. Yes. I'm sorry, I just bent it. Yeah, it's okay. Thank you. That was great. Thank you. No, that was performance. Reik palsėti truputėlį, atsigauti ir ne pirmą kartą su Marija susitinkam. Nesu dar laimėjus, esu pralaimėjęs savo 2 kartus. Bet maždaug žinom, ką reikia daryti, tai tikslas yra padaryti. Jo, you can do it. It's just... I see the way. Yeah. Yeah. Jo, okay, just focus on that. Jinai turėjo daugiau pratesimų, žinai, ne? No. Neįsivelk į pavienius, daug savo stiproj pusė tempas yra. You have to attack. So pieces go around. Yeah, it's okay. Dra. Yeah, of course. Iš karto užlipimas kaip visą laiką. Nu, atsuos, ne? Parodai, kad bosas tu čia. Davai. Yes. Paskutinis moterų finalas. Finale kovoja Europos čempionė Marija Sekunda ir pasaulio čempionė Brigita Gustaitytė. Dėl Lietuvos čempionės. Dėl Lietuvos čempionės. Pasaulio čempionės, Europos čempionė, dėl Lietuvos čempionės titulo. Tikrai paradoks. Nepatinka tai, bet nesustok. Va, gerai palindo. Gerai lenda čia, opa, ir vėl. Kartuojasi pernai metų finalas, tai Marijos tikriausiai tikslas yra pakartoti finalo. Taip. Važiuojam, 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 kampas, gerai. Ir Brigita kaip ir sunkiau sekasi atsakinėti kol kas. Jo, dar kartą neleisina, šį kartą jau fiksuoja. Nu, ne mūšių, planas B, aišku, šoninį, apatinį, nu, tai viskas. Nu, dabar ką, minutę laiko. Taip, gali duoti lygiasis. Ne, jeigu neatsakinės, jeigu neatsakinės ir tu net neužspausi, neišmuši, gali atiduoti pergalę. Spausk, spausk. Ne, neleidžia. Stipriai jį pataiko. Nu, viskas viso gero. Marija buvo sekunduota. Diskvalifikuota. Taip, diskvalifikuota ir automatiškai pergalė atiteko. O, tai čia toksai, na, sakykime, nėra įdomesnis atvejis. To, ko dar šiandien neturėjom. Kas neblogai, ruošiamės Europai, dirbu, žinai. Atsirevanšuot, nu, pratingai esi, nu, tai kam darai tą? Nu, aš netyčia. Netyčia, ne, negali, žia, yra planas B, yra apačia ir šonas, negali būti nei vieno tokio, nu. Finalą norėjau ilgiau pakovoti ir pažiūrėti, kaip pavyktų padaryti, ką planavom. Deja, ne viskas pavyko, bet ką pavyko padaryti, tai esam labai patenkintos. Biurų kovos iki 60 kg. Šitoj svorio kategorijai ratų 3 matyti yra dalyviai, tai jie bus visi su visais pakovos. Ir dabar vyrai pradeda savo kovos dėl aukso. Abudu sportininkai yra patyrę, iš tikrųjų. Opa! Čia iš to azarto. Čia jau visiškai į kumščių į barzdą.
Taip, teisėjai diskvalifikuoja. Ir nugalėtas skelbiama Vilius. Vilius Lipnickas, traumuotas sportininkas, po neleistino veiksmo patyręs traumą. Baltas vėliavėlės, taip ir yra. Tai va, Tautvydas kovos antrą kovą. O jau priešininkas, man rodos, pirmą. Vėl Tautvydas, matyt, pradės ramiai. Irgi pusės. Varžovas jau jaunesnis. Opa. Opa, gražus Sotokegė. Tiek kima, nuo vėl išmušimo gal truko, bet techniškai pasiekė. Ir garsas buvo. Taip. Kovą laimė Tautvydas Šniaukas šį kartą. Gyvas, žinai, ne, jis nuvargis yra Tautvydai, tu turi ir kondiciją gerą, žinai, ir galvą prasileidęs keletą smūgį, ir kojos paliestos, žinai, tiesiog sistebingai gerai, žinai, turi progą tapti čempioną, žinai. Nu, ačiū didelį, ne, atsipalaidavime, sakau, ne ant rezultatų, davai, tam, laisvumas, atsipalaidavimas, davai. Giedrius Miškinas, Tautvydas Šniaukas, iki 70 svorio kategorija. Kelienas Tautvydai, opa, va! Daryk Tautvydai pabaigą! Jau 20 sekundžių liko ir... 20, taip! Ir paskutinė sekundė. Taip, absoliučiai paskutinė sekundė, taip. Pirmą kartą per 14 metų tapu Lietuvos čempionu. Turbūt visa tai dėl užsispyrimo ir nepasidavimo stengimasis mėgautis procesu. Ir, nežinau, jaunoji karta motyvuoja irgi labai daug stiprių partnerių treniruotėse. Lipo ant kulnų, tai tu nori jiems tą pavyzdį rodyti, pertik žinias. Toliau. Kvietka prieš Vaičiką. Pasaulio čempionato Japonijoje dalyviai. Viskas laikas. Jo, tai va, žiūrėkit, Laurinas ir išplėšė tą pergalę. Stasys iš savo ženklo eina prieš Domą iš Rifo, jų kokia jau trečia, ketvirta kova Lietuvos čempionatuose. Op. Ir klasikinis bandymas nukreipia į kojas ir trečias eina į galvą. Stasys laimi šį kartą. Laurinas Vaičiukauskas Šodan. Ir Stasys Vincevičius, Saulės ženklas, tas toksai neįprastas finalas, galbūt, na, tikrai, čempioniška kova, toks pranašumas akivaizdus, sakyčiau. Ir baigėsi kova, tai. Ir galim pasveikti Lauryną Vaičiakauską, graži kova, nuo pat pradžių labai sistemingai pasiėmė tą sužalotą vietą, atakavo, pasiekė tą savo tašką. Ir tęsė savo sėkmės kelionę nuo pasaulio čempionato. Labai didžiulė garbė pirmiausia atstovauti savo klubą Šodan, paskui galimybė bus atstovauti ir Šodan klubą, ir Lietuvą, tai džiaugiuosi, kad pavyko įgyvendinti planą ir laimėti, ir kitą stotelę Europos čempionatas. Per tuos pusę metų turėjau tarpą, labai pasilgau iš tikro karate, susidėliojau mintis, susidėliojau, kad noriu tęsti šitą sportą, karjerą, būti su šia bendruomenė, ir tas pastumėjo mane grįžti. Dabar sunkesnė kategorija. Girdžiu didelį palaikymą iš salės Orisui. Klubo nariai palaiko jo priešininkas Eimantas Miklušis iš klubo Rifas iš Kauno. Ir patirties skirtumas didžiulis. Orisas daugkartinis Europos čempionato dalyvis, prizininkas. Orisas laimė kovą, keliauja į finalą. Eina dar vienas Saulės ženklo kovotojas, Saurimas. Prieš Julių Urbano, kuris startuoja už Šodaną. Kryžiuoja rankas, kas matom, yra dažnai jau ta gynyba, kai Glauzda pataiko
Gera tvarkinga technika, Julius pataikė patinę šitą vidinį laukiką. Finaliniai kovai kviečiami vyrai iki 90 kg. Orestas Abazorius, Saulės ženklas, Julius Urbonas irgi kartu susitinka sportuoja, matyt ar ne, nors ir atstovauja klubą šodant, bet Saulės ženklė. Dirbi! Julio, minutę! Priešinkas žinomas, ne pirmą kartą susitinkam. Gal panašus mūsų kovojimo stilius, sunku nuspręsti taip greit. Bet finalas buvo geras. Ištvermės šį kartą pagaliau nepritrūko. Ir pasiekiau pergalę. Manau, kad bus sunkios kovos. Mano abu priešininkai yra Europos čempionato finalininkai. Tai reiškia, yra Europos čempionas ir Europos vicečempionas. Tai realiai esam trys geriausi Europos sunkaus svorio kovotojai. Tai manau, kad bus įdomios ir sunkios kovos. Eventas Bužauskas su Antanu Klibavičiu. Tai kad pristatymo nereikia eventą, aišku, visi žino ir Antaną. Antanas yra absoliučios Europos kategorijos vicečempionas jau prieš kurį laiką, prieš Hilas, atsimenu, tada finale kovojo. Antanai įsirėmės į tą labai, nesustovėk tai. Majos reikia. Pats pradėk, 1-2, išėk į šonus, Antanai, 1-2. Šoninis apatinis. O taip, dar dadėk. Ratu! Dabar! O taip, Maju, dadėk! O, pramo taikė, ilga. Pramo šiaištaikė. Ilga ties sūdė. Krūtinė žemiau, šiek tiek arti saulės rezginė. Jeigu tu neapsigini šių stiprių smūgių, tai atlaikyti juos, ta prasme, kelis laikus yra savižudiška. Ir dabar paskutinė šio vakaro, šio Lietuvos kinų šakarate 24 metų čempionato kova. Eventas Bužauskas, pasaulio čempionas pagal svorio kategorijas. Na, nemėguok, pavienis nusiemi griežtai iš karto, savo tempą. Ir Paulius Žymantas, na, tokie... Europos čempionas, taip. Na, toks klasika, ar ne? Sunkia svorių, kurie visą laiką susitinka, bent jau Lietuvos finaluose. Kol kas nėra jiems čia alternatyvų ir lygių šitoj svorio kategorijai. Tikrai didelė konkurencija. Ir... Labai aukštas lygis. Opa, ir dešinė ranka. Prasukų universitė. Į raumenį pamušęs. Apie kratą. Į artimą į kovą, o iš toli kojam, būk pavojingas kojam, nesivelk, nestatyk rankų iš toli, žinai. Iš artimos muškį rankas išlipk, ne? Eventui taip ir antra kova, o Pauliui yra pirmoji kova. Dar. Kas jam gal sunkiau, ar lengviau, čia klausimas. Gal mikrotraumų neturi, gal... Bet neapšilinti. O, galingai krūtinė, na, tikrai Paulius Žymanto tie garsėja super galios smūgiais, gal net didesnės galios negu Evento. Per vidinės mušką Evento. O, į apačią. Į Tatsuki, na, ir... Lygių. Na, tarsi Evento šiek tiek buvo... Šiek tiek minimalus pranašumas buvo. Galinga kova. Su pratesimais ir na, puikiai pergalė smogai korpusą šitą cukį eventas tampa Lietuvos čempionų. Taip, pelnytai. Taip. Labai graži kova. Treniruotis yra viena, kada reikia atsiranda stresas, įtampa ir gerokai sudėtingiau įvykdyti tuos planus. Tai vertinu taip, kad nepavyko jų įvykdyti, tai teko persiorientuoti ir kovoti kaip seniau ir kad pavyktų tą tikslą pasiekti.